Sveiki, bičiuliai. Šiandien turim atsakymą į labai dažnai užduodamą klausimą, ar verta pasitikėti atstovybėmis, kurios parduoda naudotus automobilius. Ar vis dėlto reiktų važiuoti, juos pertikrinti ir įsitikinti, kad tikrai viskas gerai su automobiliu. Tai šiandien buvau vienoje iš atstovybių ir turiu jums iš ten istoriją, bičiuliai. Prieš važiuojant tikrinti automobilį gavom defektacinį lapą. Su defektaciniu lapu buvo supažindintas klientas taip pat, jam tie defektai tiko. Kaip supratau, jis buvo sutaręs, kad už papildomus, aišku, pinigus, toj pačioje atstovybėje, jeigu jam tas automobilis tinka, jis tos defektus ir pasišalins. Dabar, žodžiu, defektų berods buvo nedaug, ten 5 ar 7 punktai parašyti. Žodžiu, vizuali patikra atstovybės. Dabar žiūrėkit, kaip atrodo vizuali atstovybės patikra. Ten, žodžiu, su parašais, su viskuo, ten vardas, pavardė, meistras, kuris tikrino tą automobilį ir taip toliau. Tai, žodžiu, vienas punktas, kad yra smulkių pabraižymų, antras punktas, kad yra rudelių, trečias punktas, kad gale amortizatorių atramos reikia keisti. Ir dar buvo keli, sakau, punktai, bet ten nebuvo nieko kažkokio to baisaus dalyko, dėl ko ten, sakykime, net nevertėtų važiuoti ir tikrinti automobilio. Ir ką jūs pasakysite, atvažiuojame į vietą, randam visus tos defektus, ką ten jie buvo surašę. Taip pat randam, kad visi 4 diskai yra keičiami kartu su kaladėlėmis, todėl kad išvažiavus labai prastai automobilis stabdo. Tie diskai yra jau su didžiulė elipsė, surūdyje taip pat, tai faktas, kad ten niekas ir nebestabdys, nes nebelabai kam stabdyti yra. Čia iš tikrųjų tos visus diskus pakeis su kaladėlėm, tai nemažai pinigėlių kainuos, todėl kad, automatiškai ne tik 2 keičiat, ten kaip pavyzdys gale, kurie yra visą laiką pigesni, bet čia jau reikės visus 4, tai prieki tie gale. Tada nusiemu apsaugą. Nusiemu apsaugą variklio, tą viršutinę. Ir kągi matau? Matau, kad turbina apsitepalavusi. Ir ne tai, kad ten truputuką apsitepalavusi, o apsitepalavusi ir gerai apsitepalavusi ir tas tepalas yra šviežias. Tai dabar man vien klausimas toks, kaip sakant, į galvą šauna, ne? Tai kaip meistras tikrino automobilį, dirbdamas oficialioje atstovybėje ir nenusiėmė nejaugi dangčio? Tai kaip jisai pasižiūrėjo, pavyzdžiui, tokius purkštukus, ar jie nešlapuoja ir panašiai. Dangtį nusijėmus, aš akivaizdžiai matau, kad turbina praleidžia tepalą. Plius pradėjom su ją važiuoti, girdžiu ir švilpėsi, tai reiškia, kad plius dar ir turbinos korpusas nesandarus. Okei. Kodėl to nėra paminėta defektaciniam lape? Ta automobilį tikrinom ryte, dabar jau po 3. Dar kažką iš tikrųjų buvau radęs, reiktų atsidaryti kliento chatą ir pasižiūrėti, ką aš jam ten susinčiau su visom nuotraukom. Bet esmė tame, kad tų rūdžių taip pat buvo, ir ten ne tik rūdelės, o jau arkos prarūdyjusios, dugnas paveiktas stipriai korozijos, tam tikri pakabos elementai taip pat nemažai paveikti korozijos. Pats rėmas automobilio irgi pažeistas ganėtinai jau stipriai korozijos, nes nemažai metų buvo eksploatuojamas Lietuvoje. Kaip aš supratau, tai 13 metais pirktas naujas ir visą laiką eksploatuotas Lietuvoje. Tik aš gaunasi 11 metų. Nemažai. Tai žodžiu, po patikros vis dėlto klientas nusprendė, kad to automobilio nepirks. Ir tų esamų defektų tikrai nešalins. Bičiuliai, išvados kokios? Nesvarbu, kas automobilį parduoda. Atstovybė, perekupas, privatus žmogus, automobilių pardavimų įmonė. Nesvarbu, bičiuliai. Atsiminkit vieną dalyką. Atstovybėje, neatstovybėje dirba žmonės. O klysti žmoniška. Nežmoniška tai būti aplaidžiam. Kaip manau, kad šiuo atveju ir atsitiko. Tiesiog automobilis buvo patikrintas atmestinai. Ar per skubėjimą, ar per kompetencijos trūkumą pas meistrą. Nežinau, čia jau paliksiu jums patiems nuspręsti, galite savo nuomonę pasidalinti komentaruose. Jeigu patinka tokie video ir panašus, tai neužmirškite pasidalinti, paspausti laiką, palikti, kaip ir sakiau, komentarą bei paspausti follow, jeigu dar to nesate padarę, ant mano paskyrų. Ačiū Jums ir iki sekančio karto.